esmės kalėjimas buvo ten toj citadelėj. Tai labai, sakyčiau, neblogai padarytas ten, kad tai nesuvežtas tas visas muziejus. Tai jie va tą sugebėjo ir modernumą padaryti, ir tuo pačiu palikti tos senus statinius, kokie ten buvo, ir tas yra dar funkcionalu. Tai va, aš siūlyčiau pasiūlyti tokį sprendimą ir tada iš tikrųjų tos kapinės jos... Gerai, bet senus statinius, bet čia norite. Gerai, tai tada aš noriu padėkoti už labai įdomų, svarbų, gyvą žodį. Mes dabar paeiliui, va, visi pasakysiu, paskui dar bus diskusija. Tai paplojim visi. Dėkui, Andriu. Šitą dar dėl to įtvirtinimo pačio. Tai aš manau, čia tą nereikia vystyti temą, kad čia kažką caro valdžia prie žydus darė. Čia labai funkciškai, kai stato tvirtovę, jie stato pagal tvirtovių taisyklės ir kas jau ten papuolė. Bet tik tai tie, kad jie turėtų taip kaip Kauno tvirtovę statę, tai išpirkdavo tą jiems. Tai ir čia buvo išpirkta.